kuršo kunigaikštystė čia, pavyzdžiui, Sėlyje buvo Žemgala, čia jau nesusijusios teritorijos. Bet politiškai, netgi Afrikoje kolonijų turėjo kuršas, keletas salelių. Kolonijų Afrikoje turėjo. Tabaką apie maudino. Bet tokias nedidelės ir neilgam, tai keliasdešimt metų. Čia jo daug tikrai. Nu taip, bet... Tapasite, kad laukti ir kokią koroniją, kad trumpam, reiškia, kad ta prekyba vykdavo stipriai. Taip, tu taip.